Nuo vakarykštės sensacijos, turbūt didžiausios pasaulio čempionate, kaip jums Latvijos pasirodymas? Tai žinot, kada gaunasi sensacija, tai ne tik patiems Latvijams įdomu, bet man atrodo mūsų broliukai, mūsų kaimynai, jie daug metų ėjo tą linkmę ir pasakysiu, kad tikrai žaidė, nu tikrą krepšinį, žaidė agresyvų, gerai pataikė ir prancūzai, manau, nesitikėjo. Iš Latvijos tokio žaidimo. Ir dėl to biškiai sudrebėjo tos rankelės ir gal negalėjo sužaisti taip, kaip jie pastoviai žaidžia. Labai džiugu, kad jie sugebėjo tai padaryti ir norėčiau juos visus pasveikinti mūsų vardu. Mūsų labai didelė delegacija sėdėjo vakar prie televizorių ir visi sirgo, kad Latvija laimėtų. Tai žiūrėjote tas rungtynes, ar ne? Ar nustebino biškiai sprendimai prancūzų pabaigoje, pavyzdžiui, neprasižengti buvo momentas, kai buvo galima anksčiau? Tai žinot, mes dabar galim diskutuoti, ką nori, bet jie turėjo ir šansą, dar reikėjo paprasčiausiai mes paskutinį metimą, kurį ją padarė. Buvo neblogas metimas. Jie liktai truputį išsisuko ryškį ryto. Tai galima, nu, tai žinot, tokia taktika, kad tu pasilieki savo viską spręsti paskutinį metu. Bet gavosi kaip gavosi. Aš dabar čia, žinot, reikia tik pasidžiaugti dėl to ir viskas. Ar galima sakyti, kad šiek tiek saldi lietuviam pergalė ne tik dėl to, kad Latvijai nugalėjo, bet dar dėl to, kad prancūzus, nes prancūzai mums yra pridirbę nemažai? Ne, nesvarbu. Mes, aišku, prancūzai daug geriau žaidė prieš mus, bet mes irgi buvom dar ne patys formoje. Bet turbūt reikia džiaugtis, kad nu, Latvijos krepšinis, sakysim taip, dėjo tokį žingsnelį vieną, parodydami, kad jie taip pat moka žaisti. Nors ir Porzingiui nebuvo. Žiūrėsim, kad bus toliau. Per savo karjerą matėte ir didesnių pergalių ir pralaimėjimų. Dabar prancūzam šokas. Nikola Batumas iš jūsų pasakė, kad jam gėda ir baisu grįžti į savo šalį. Kaip tvarkytis tokiam emocijom žmonėm? Nieko, jie yra, aš kai sakau, kai tu esi patyręs ir esi žvaigždė, tai tu moki labiau pergyventi, nu, susivaldyti nuo tų pergyvenimų, negu tik atėjęs į krepšinį. Tai jie yra stiprūs žmonės ir aš man atrodo, apgalvos visą tai, ką padarė ir apsiramins ir olimpiadoje atrodys kitaip. Kalbant apie Lietuvos rinktinės žaidimą, kaip jums pirmieji du mačiai ir šitas laukintis? Nu, sakysim, nuo pat pirmų rungtynių. Mes dėjom žingsnį po žingsnį, įsibėgėti, susižaisti, surasti gerą chemiją komandos tarp žaidėjų. Ir tas matosi ir vyksta kiekvienas varžybos. Ir daug dėvė, kad dar rytinos varžybos jos bus daug rimtesnės, kad žaidėjai būtų lygiai tokie patys, kaip ir buvo pirmasis rungtynės. Dar rinktinį besirenkant, kaip aiškėjo, kad nebus tam tikrų žaidėjų, buvo toksai tarsi ir nusivylimas tarsi ir galio, šiek tiek įtampos. Ar dabar, kai esate čia, galima sakyti, kad viskas gerai išėjo, nes vienybė komandų matos palankumas? Galbūt nereikia to pabrėžti, bet reikia pasakyti tik tai šitiems žaidėjams, kurie yra komandoje, kad jie tikrai atsiduoda 100%, palaiko gerą nuotaiką ir visi siekia bendro tikslo. Kaip jums Manila iki šiol? Pamatėt kažką? Taip, kiek aplinkui vaikščiom, visi tie molai, pastatai, pakrantė, aplink viešbutį, šiandien pasivaikščioti, nuėnam parduotuvės, nu, lygtai labai gražu, labai fainai, labai geri žmonės, labai paslaugų žmonės, visur sveikinasi, visą laiką padeda, visą laiką pasveikina. Tai tikrai malonu išeiti ir į gatvę ir matyti tokius laimingus veidus. O pati organizacija, tarkim, kaip? Manau, jokių minusų nėra. Aš manau, kad netgi daugiau Vokietijoje galbūt buvo daugiau kleptų negu čia mes.